Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip jaučiamės, a? Girdim. Keliamės, keliamės. Keliamės. Girdim. Abu vyrai taip stipriai įmygė, kad negirdi nei muzikos, nei pareigūnų. Staiga keleivis pramerkė akis. Keliamės, labas vakaras. Sakėt, gyvenat? Čia. Kur? Laikėlė. Čia šiaip musninkai. Taip, musninkuose jūs dabar randatės. Kaip? Draugas parvežė namo, neprisimenu. Draugas parvežė namo? A tas draugas kur? Aš daug. Girdęs policijos sirenas ir pamatęs švyturėlius sustos. Trap, trap, trap. Iš tos pusės, iš tos pusės. Trap, žem. Tai ką, kad padėt pasitikrinti blaivumą, taip? Ne. Aš nevairavau. Du, o kas vairavo žvairą? Pabėgo daug. Ne, pa... Iš pačių sėl, kad na... Nevažiuojam su... Nevažiuojam, nevažiuojam. Sako... Bandom. Pabandom.